lygus laukai ir kalvos. Status vienintelės pačia vingiuojančios upės šlaitai. Ties horizontu tamsiai ir monotoniškai pilko dangaus fone juda šokančių žmonių figūrėlės. Kiekviena iš jų žybsi atskirais fakelų taškeliais, vos rusenančiais, nes nesustabdomas šokis, kurį lydi paslaptingas upės šniokštimo ritmas, trunka jau beviltiškai ilgą laiką. Temstant pakyla vėjas ir įsirėmė mano veidą savo šilkinėmis klostėmis, padabintomis rankomis. Ne tas metų laikas, kad būtų galima grožėtis aukštai pakibusiomis žvaigždynų girliandomis, bet aš jas puikiai jaučiu, net ir už storo švininių debesų uždangalo. Sėdžiu prie sraunaus vandens, nukoręs kojas ir svaigstu nuo gilių ir juodų sūkurių atsirandančių ir vėliai pradingstančių man prieš akis. Nejučia man kyla mintis, vienatvė matuojama gilumu. Aš tikriausiai nežinia kas, nežinia kaip praradęs atmintį, bet dar tikintis savimi žmogus. Nesu išvengęs moralinio purvo ir nenašta man yra juodos, kaip tamsiausia naktis mintys. O savo rankose jutau svetimo skausmą ir bejėgiškumą. Visa apimanti jėga, supratimas, kad ir kas benutiktų, tu neleisi savo pasikeisti, nes dvasinė giluma begalinė ir neaprėpiama. Karšti jausmai išblėsta ir vėl įsižiebia, ir mirga nuo jų nuogi kūnai bekraštėse lygių laukų platybėse ir kalvose. Nedidelis žvėriukas atsargiai sėlina prie vandens ir vis žvilgčioja man į nugarą. Nieko nenutuokia varganas padarėlis, kad aš jaučiu visą savo esybę. Taip sakant, kiaurai matau, jo sunkias dienas matau, persmelktas baimės ir nerimo. Nerimo dėl esamo laiko, o ateitis tai tik neišvengiamas pilkas dangus, niekur neprasidedantis ir tuo labiau niekur nesibaigiantis. Dulkių stulpas susisuka ir nuskrieja į tolį, ten, kur jau nebesiekia joks vidinis regėjimas, ir įsivaizduoju kylančius aukštyn didžiulius kalnų masyvus, uolas padengtas kiečiausiu granitu, snieguotas viršūnes verkiančias skaidriausio vandens upeliais, bauginančiais, bet kartu ir neapsakomai viliojančiais tarpekliais ir uolų labirintais.
vaikystės sapnas, netgi keletas jų, atvėrė mano užmerktom akim nostalgiškos, niekur nereikėtos erdvės pasaulį, kur žinia, niekad nesulauksiu šūvio į pakaušį ar peilio nugaron, ton pačiom, į kurią dar jaučiu įsmeigtą dviejų mažų mėlynų akučių nepasitikėjimo žvilgsnį. Pasitikėk manim, patikėk mano nuoširdumu, kad nors ir alkanas neskriausiu tavęs, nors esu šalęs, bet ne viena savo šiurpulio dalele tavęs nepaliesiu. Bet deja, ir sušilti taip pat negaliu tavęs, nes esu nuogas iki pat pasitikėjimo ant pilkos žemelės, nenusakomų metų laiko eigoje. Pasigendu rasos, kad ir ant rankų, po nakties, nors turėčiau keletą lašelių ir per didžiausią jų pasižiūrėčiau upėn aš dar kartą, kaip tos eilės baltos, man prie širdies poezija, kai žodį priima kaip žemė lietų, ar dangus klyksmą. Iš didaus žmogaus jau nieko nebelaukiančio. Aš numirsiu, liks nors mano gėris jums, liks nors mano gėris.